Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus iš Šventosios Dvasios. Amen. Sveikinu visus iš Dievo galestingumo šventovės Vilniuje. Penktoji diena, diena, kada mes vėl prisimename šventąją Faustiną ir tą malonę bei dovaną, kurią gavome iš Jėzaus per ją. Kviečiame visus kartu jungtis į giedojimą tiek esančius šventovėje, tiek savo namuose, kad kartu iš mūsų širdžių lietųsi ta maldos giesmė. Penktoji novenos diena. Šiandien man atvesk ir mano gailestingumo vandenyje panardink eretikų bei atskilusių sielas. Kai aš karčiai kentėjau, jie draskė mano kūną ir širdį, tad yra mano bažnyčia. Jiems sugrįžus į bažnyčios vienybę, mano žaizdos užgytų ir taip jie palengvintų mano kančią. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjus. Dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Tikiu į Dievą Tėvą visagalį, dangaus ir žemės sutvėrėją, ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečią dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasią, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą. Thank you.
Jėzaus kančio. Dėl skaudžios
Kaip gailestingumo mums versmė. Pasitikiu tavimi. Dievo gailestingumo litanija.
Pasitikiu tavimi.
melskime jums. O amžinasis Dieve, tavo gailestingumas neįsivaizduojamas ir gailesčio lobynas neišsemiamas. Tad palankiai pažvelk į mus ir būk mums gailestingas, kad ištikus sunkumams neprarastume vilties ir neišsigastume, bet didžiai pasitikėdami atsiduotume tavo šventai valiai, kuri yra meilė bei gailestingumas. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Šventosios Faustinos malda. Kiekvienu savosios būties kvėpsmu, kiekvienu savo širdies dūžiu, kiekvienu kraujo tekančiu mano gyslomis pulsavimu, trokštų aukštinti tavo švenčiausioji trejybė gailestingumą. Trokštų visiškai persikeisti į tavo gailestingumą ir tapti gyvų tavo viešpatė atspindžiu. Tegul esminė tavo dieviška savybė, neišmatuojamas gailestingumas, per mano sielą ir širdį pasiekia mano artimą. Padėk man viešpatė, kad mano akis būtų gailestingos, kad niekuomet nieko neįtarinėčiau ir neteiščiau pagal išorę, bet išvelgčiau artimo sielos grožį ir jam padėčiau. Padėk man viešpatė, kad mano klausa būtų gailestinga, atidė artimo poreikiams, nebejinga jos skausmams ir aimanoms. Padėk man viešpatė, kad mano kalba būtų gailestinga, kad niekada blogai nešnekėčiau apie artimą, bet kiekvienam atraščiau paguodos ir atleidimo žodį. Padėk man viešpatė, kad mano rankos būtų gailestingos ir pasirengusios geriems darbams, kad aš mokėčiau daryti gerą artimui, pati imdamasi sunkiausių ir nemaloniausių darbų. Padėk man viešpatė, kad mano kojos būtų gailestingos, kad įveikdama savąjį nuovargį galėčiau skubėti padėti artimui. Tikrasis mano poilsis tebūnie paslaugumas artimui. Padėk man viešpatė, kad mano širdis būtų gailestinga, kad būčiau jautri visoms artimo kančioms, niekam neužversiu savo širdies. Nuo širdžiai bendrausiu net su tais, kuriuos žinau piknaudžiausiant mano gerumu. Nuslopinsiu savo skausmą ir užsidarysiu gailestingiausiojo Jėzaus širdyje. O mano viešpatė, tegul manyje pasilieka tavo gailestingumas. Tu mane ragini būti gailestinga trejopai. Pirmiausia, gailestingu veiksmu, kad ir koks jis būtų. Antra, gailestingu žodžiu. Jeigu negaliu padėti veiksmu, padėsiu žodžiu. Trečias dalykas yra malda. Jeigu negalėsiu parodyti gailestingumo nei veiksmu, nei žodžiu, visada galėsiu malda, nes malda siekia ten, kur aš nepasiekiu. O mano Jėzau, perkeisk mane į save, nes tu viską gali. Amen. Melskimės popiežiaus intenciją, kad pelnytume visuotinus atlaidus. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Tikiu į Dievą Tėvo visagalį, dangaus ir žemės sutvėrėją, ir Jėzų Kristų vienatinį jo Sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto,
buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečią dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasę, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmio atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinai į gyvenimą. Amen. Dėkui visiems už bendrą maldą. Viešpats su jumis ir su tavimi. Te palaiminė ir globojus visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia.